Sveiki mano brangieji, na kągi ir prabėgo 2024, susitinkam apžvelgti paskutinįjį metų mėnesį. Visų pirma, tai labai noriu padėkoti tiems, kurie praleidote šiuos metus su manimi. Kanalas sparčiai auga, suprantu, jog jums tai yra aktualu, įdomu, dėl to neapleisiu jūsų ir 25 metais. Kuo stipresnis, didesnis jūsų įsitraukimas, tuo daugiau vaizdo įrašų galite tikėtis iš manęs ir ne tik mėnesinių prognozių, bet ir daugiau išsirink kortą prognozių. Tai noriu visus labai pasveikinti su artėjančiam gražiausio metų šventėm, su šventom kalėdom, su naujaisiais metais. Linkiu, kad 2025 būtų dar gražesni, dar nuostabesni nei 2024. Linkiu jaukių, mielų, ramių, šventų kalėdų. Ir labai noriu pakviesti savo sekėjus bent jau gruodžio mėnesį tapti kalėdų senelio pagalbininkais. Ką tai reiškia? Tai yra labai norėčiau, kad bent jau gruodžio mėnesį mes pasistengtumėm padėti kitiems žmonėms. Jeigu galite, paaukokite, susiraskite kažkokį tais paramos fondą, kuris būtų artimas jūsų širdžiai ir paaukokite kiek galite. Jeigu nepasitikite fondais, galbūt gatvėje pamatysite kažkokį tai žmogų, kuriam reikės pagalbos. Irgi padėkite. Jeigu turite laisvo laiko, yra pilna veiklų, kaip jūs galite padėti, dedikuoti būtent savo laiką, taip ir padėti žmonėms turėti gražesnes kalėdas. Šie darbai tikrai nelieka nepastebėti, Dievo visatos, kuom jūs tikite, taip, jūs tikrai gaunate už tai karmos taškų. Ir vis dėlto mes turime nepamiršti, kad mes gyvename savo tam tikrose socialinėse grupėse, kurioms mes turime atnešti kažkokios tai naudos. Ir jūs jausitės labai gerai padarę gerą darbą ir kažkam kitam jūs įrodysite, kad tikrai kalėdos yra stebuklų metas. Tad labai skatinu pabūti kalėdų senelio pagalbininkais. O jeigu dar ir išsiugdysite tokį įprotį ir teiksite pagalbą, paramą tiems, kuriems jos reikia ištisus metus, tai pas jūs dar daugiau karmos taškų ateis. Dar viena naujiena. Gavau ne vieną užklausą, ar įmanoma būtų mano prognozes išversti į tam tikras užsienio kalbas. Tad nuo šiol mano visos prognozės turės 4 užsienio kalbų subtitrus, tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taigi galėsite aptarinėti savo prognozes ir su savo rato žmonėmis, kurie lietuvių kalbos nesupranta. Na ir kai visada primenu, man yra labai svarbus jūsų atgalinis ryšys, taip sakant, tie energetiniai mainai, taip, bent jau paspauskite patinka mygtuką ar parašykite kažkokį tais komentarą, pasidalinkite su žmonėmis, kuriems būtų aktualu visą tai išgirsti. Na ir aišku, kas dar neužsiprenumeravote, tai labai skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte svarbių įdomių prognozių. Tai kuo daugiau kanalas augs, kuo daugiau jūsų įsitraukimo aš matysiu, tuo daugiau prognozių galėsite tikėtis pamatyti šiame kanale. Kaip visada noriu priminti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal 3 pozicijas, pagal savo saulės ženklą, pagal mėnulio ženklą ir pagal ascendento ženklą. Tuomet jūs pamatysite detalesnį, aiškesnį mėnesio vaizdą, taip, kokios sritys jums pildysis pagal vieną poziciją, kokios pagal kitą ir kokios pagal trečią. Jeigu dar nežinote savo šių ženklų, juos labai lengvai galite apsiskaičiuoti internete. Aprašyme po šio vaizdo įrašo aš paliksiu 5 minučių vaizdo įrašą, kurio pagalba lengvai galėsite susižinoti savo šias 3 pozicijas. Na ir kaip visada pradedant nuo astrologinės pusės, tai visą gruodžio mėnesį mus vis dar veiks retrogradinis Merkurijus. Jeigu jums tai negirdėta, jeigu nesuprantate, ką aš kalbu, tai iškart skatinu susistabdyti šį vaizdo įrašą ir nukeliauti pasižiūrėti bet kokią būtent lapkričio prognozę. Tai va ten prognozės pradžioje aš išdėstau detaliau, kokiu laikotarpiu pas mus ten retrogradinis Merkurijus ir ką daryti, ko jokių būdų nedaryti. Tai daugiau ties šią temą
Šį kartą jau nebeapsistosiu, tik ką noriu pabrėžti, retrogradinis Merkurijus yra blogas naujoms pradžioms, bet grįžimui į praeitį, kažkokiom tai korekcijom, esamų projektų, dalykų, situacijų patobulinimui laikas yra puikus. Gruodis, advento laikas, apmąstymo laikas, taip, buvimo ramybėje laikas, tai vat taip ir praleiskite savo gruodžio mėnesį. Tuomet neturėsite kažkokių tais bereikalingų nudegimų tam tikrose situacijose. Tai tiek norėjau pasakyti pradžioje, o dabar jau galėsime keliauti į gruodžio mėnesio analizę. Avinai. Kas laukia avinų 2024 m. gruodžio mėnesį? Pagrindinis įvykis avinams gruodžio 1 savaitę. Bei vienas patarimas avinams gruodžio mėnesiui. Ką avinai turi žinoti apie jų gruodžio mėnesį? Avinai, pasižiūrėkime, kas jūsų laukia gruodžio 1 savaitę. Gruodžio 1 savaitę jums iškrito netgi 2 septynetai, kardų septynetas ir taurių septynetas. Apie ką mums apskritai šneka septynetai? Taip, nesvarbu kokios stichijos septynetai, bet, sakykime, ta numeracija visada turi kažkokią tais prasmę. Taip, kodėl būtent šitos kortos yra septynetai. Tai vat abi kortos turi vieną vat ir tą patį raktinį žodį rūkas, kažkoks tai neaiškumas, situacijos galite nematyti aiškiai, nesuprasti savo jausmų aiškiai, kažkoksai tai rūkas, ar širdyje, ar prote. Kardų septynetas yra korta, kuri sako, kad kažkas gali kažką nuo jūsų nuslėpti, gali būti nenuoširdus, gali kažką daryti jums už nugaros, taip, pavyzdžiui, kažkokios tai apkalbos, apgavystė, sukčiai, labai saugokitės visų šitų dalykų, taip, jau šiais laikais sukčiai ne tik, kad paskambina telefonu, bet jie parašo labai tokius protingus elektroninius laiškus, galite pagalvoti, kad jums rašo iš draudimo, iš jūsų banko, iš valstybinės mokesčių inspekcijos, bet dažniausiai tai būna sukčiai. Jeigu jums kyla įtarimas, nespauskite nuorodų, pasikalbėkite su žmonėmis, kurie labiau nusimano toje srityje, taip. Tai toks rūkas, tai yra vis dėlto nakties korta, taip, kažkas tai paslėpta. Galbūt jūs, pavyzdžiui, susirenkate savo mantą, susirenkate savo daiktus, susirenkate galbūt savo klientus, taip sakant, taip, ir išeinate į kitą vietą, taip, į kitą lokaciją, pavyzdžiui. Bet dažniausiai tai būna, kad, kažkas vyksta už jūsų nugaros, nebūtinai, kad kažkas jūs apkalba, bet kažkas nepasako tiesos. Jūs turite turėti kritinį mąstymą 1 gruodžio savaitę, taip, būti budrus, atidus detalėms. Prie to paties jums būtent iškrito tas taurių septynetas. Taurių septynetas yra vėlgi pasimetimas. Vaikinas žiūri į 7 taures ir nežino, kurią išsirinkti, taip. Tai yra, jūs nesuprantate, ko jūs iš tiesų trokštate. Kol mes nesuprantame, ko mes trokštame, mes negalime atlikti jokio tai sprendimo, taip. Mums atrodo, kad visos taurės geros, nors iš tiesų, jeigu mes pasigilintume į save, ko mes iš tiesų norime, mes suprastume, kad ne visos taurės mums geros, mums reikia būtent tos vienintelės, taip. Tai kažkokia tokia situacija gali būti, kad jūs nesuprantate savęs ir dėl to jūs labai lengvai gali apgauti tą 1 savaitę, nes jūs patys nežinote iš tiesų, ko jūs norite, taip. Ir prie to paties jums dar iškrito kardų riteris. Kardų riteris yra agresyvus riteris, piktas riteris, labai greitas riteris. Dažnai šis riteris gali reprezentuoti pykčius, kažkokį tai argumentą su kažkuo, taip. Gali būti, kad jūs sužinosite, kad kažkas tai
nenuoširdžiai, nesąžiningai su jumis pasielgia ir jūs norėsite iškovoti savo tiesą, taip. Šis riteris gali jums atnešti kažkokią žinią, kurios jūs nežinojote, kadangi tai yra kardai, komunikacija, taip. Taipogi gali ateiti netikėta žinia, netikėtas laiškas, netikėtas skambutis. Gali būti ir kelionės, kadangi riteris vis dėlto yra ta judėjimo, įsibėgėjimo korta, ypatingai kelionės lėktuvu, taip. Bet taipogi tai yra ta tokio ekspromto korta, kai jūs neturite laiko pagalvoti, apsispręsti. Nors čia jums kaip tik reikėtų atsiskirti, paanalizuoti save, ko jūs iš tiesų norite, taip. Bet čia ateina tas riteris, kuris sako, viskas, greitai, dabar pasakyk, ar darai tai, ar nedarai, ar priemi šį sprendimą, pasiūlymą, ar nepriemi šio pasiūlymo, taip. Tai gali būti intensyvi tokia savaitė, kad arba jums greitai reikės kažkam tai atsakymą suteikti, arba jūs greitai nuspręsite į kažkokią tai kelionę išvykti, arba jūs susipyksite su kažkuo, nes jausite, kad tas žmogus yra nenuoširdus ar kad kažką tais nesąžiningo daro, bet kažkoksai tai rūkas pas jūs yra pirmąją savaitę ir tą rūką gali šitas riteris išsklaidyti, taip, bet kad priimtumėte teisingą sprendimą, jums labai svarbu būtų atsitraukti ir pamastyti, ko jūs iš tiesų norite. Nes vis dėlto ši korta rodo, iliuzijas, rožinius sakinius, nesupratimą, ko reikia, taip. Čia vėlgi tos apgavystės sukčiai. Turite būti labai budrus, atidus pirmąją savaitę ir pasigilinti į savo jausmus, ko jūs iš tiesų norite. Kai suprasite, ko jūs iš tiesų norite, tada bus neįmanoma priimti klaidingo sprendimo, taip, tikrai priimsite gerą sprendimą. Ir antrąją savaitę, nežinia, ar čia susiję po pirmosios savaitės tų sukčiavimų, tų rožinių akinių, bet pas jūs ateina tokie stiprus pokyčiai antrąją savaitę. Mes čia turime netgi 2 didžiuosius arkanus ir pirmasis tai yra mirtis, transformacijų, atgimimo korta. Nemirti rodo šitą kortą, nereikia niekada įsigąsti. Tai yra kažkokios tai transformacijos, kurios, ši korta parodo, kad toj šitas gyvenimo etapas pasibaigs ir ateis naujas gyvenimo etapas, kažkokia tais nauja pradžia. Bet ta nauja pradžia pas jūs iš karto ir ateis tą pačią savaitę, nes kitas didysis arkanas, kuris jums iškrito, tai yra kvailys. Nulinė korta, taip, kažkas tai nuo nulio, naujos pradžios. Einate į priekį, nesinešate jokios mantos, taip, jūs tiesiog einate į priekį ir matote, šitas žmogus net realiai nelabai žino, kur link jisai eina, taip, bet jisai eina, jisai rizikuoja. Tai vėlgi, tiek čia mes turėjome riterį, kuris yra labai greitas ir yra tas ekspromtas, tiek čia mes turime kvailį, kuris gali reprezentuoti tą vaikiškumą, vaikus, kur nejauti per daug atsakomybių, tiesiog rizikuoji taip nemąstydamas, o kas gali būti ne taip. Transformacijos būtent šitos gali būti bet kokio gyvenimo etapo pasibaigimas. Kiekvienam bus labai skirtingai, taip, kažkam antrąją savaitę gali ateiti kažkokia tais transformacinė žinia susijusi su vaikais. Kažkas galbūt jau turės gimdymą antrąją savaitę, taip. Ir ta transformacija, kad jūsų gyvenimas, kaip nusinulina, dabar jau koks jisai buvo, jisai jau nebebus daugiau, taip. Kažkam išėjimas iš darbo, kažkam tais pasitikimas pensijinio laikotarpio, kažkam tais kažkokio tai svarbaus diplomo įgijimas, kažkam galbūt fizinės kūno transformacijos, taip. Kažkam persikraustimas. Žodžiu, daug pavyzdžių pasakiau, taip, ir ta transformacija jums bus labai džiaugsminga, jums iškrito taurių 10. Taurių 10 yra, didžiausio pasitenkinimo korta. Taurės vis dėlto pas mus atsakingos už jausmus, emocijas. Tai čia yra, tokia harmonija. Jūsų taurės visos pripildytos, jau net ne viena taurė, jau čia 10 taurių, taip. Taipogi 10 reprezentuoja šeimą, artimus santykius. Bet kas jūs taip pakeltų virš debesų iš džiaugsmo, taip.
Tai va ta transformacija gali būti jums labai labai džiaugsminga ir nebus jokio streso. Jūs iškart kažką pabaigėt, tuo pačiu iškart kažką pradedat ir jūs jaučiatės nuostabiai dėl savo tos naujos pradžios, taip? Tai gali būti ir būtent santykiuose kažkokios tai transformacijos, piršlybos, vedybos. Pavyzdžiui, 9 tai pas mus dažniausiai rodo tą vieną asmenį, kuris atsakingas už save, taip, ir už savo pasiekimus. 10 pas mus jau tokios kortos, kurios yra daugiau porinės, tai yra galbūt jūs atiduodate visą save savo partneriui, partneris atiduoda jums irgi visą save, jūs jaučiate tą 100% energetinį apsikeitimą, galbūt vienas puikus tame dalyke, kitas puikus kitame dalyke ir jūs abu pripildote visą tą butelį iki viršaus, taip. Na, žodžiu, gaunate tą grįžtamą į ryšį, esate tame puikiame tandeme arba tiesiog nepriklausys čia nuo kito žmogaus niekas, bet tiesiog jūsų tos permainos jūs vers jaustis, pakilus virš debesų, taip, antrąją savaitę. Tuomet 3 savaitė pas jūs vėlgi tokia pati ir motyvuota ir svajinga energetika, jums iškrenta didysis arkanas vežimas. Vežimas yra didžiulio užsidegimo korta, disciplinos korta. Jūs turite vieną tikslą ir einate jo link, nepaleidžiate jo iš akių, taip, toks užsidegimas. Apskritai šita korta sako, kad jūs pasieksite bet ko, tas tikslas, kurį turite, jūs jo pasieksite, jeigu išlaikysite discipliną, imsitės iniciatyvos ir darysite pirmuosius žingsnius. Nes vis dėlto ši moteris laiko vadžias, taip, niekas kitas nelaiko, niekas už nugaros jos netempia. Tai reiškia, tik tai jūs būsite atsakingi už tai, kiek jūs pasieksite 3 savaitę, būtent kokie ten jūsų tie tikslai yra, taip. Bet jeigu išlaikysite tą užsidegimą ir discipliną, tai jūs pasieksite savo. Prie to paties jums iškrenta taurių riteris. Tai jeigu mes turėjome pas jūs čia kardų riterį, taip, tai taurių riteris yra, toks įsibėgėjimas asmeniniuose reikaluose, jūsų hobiuose, kurie jums labai didelį pasitenkinimą atneša. Kūrybiniai projektai, taipogi, taip, įsibėgėjimas kūrybiniuose projektuose. Tai galbūt dėl savo kūrybinio projekto jūs būsite tokia motyvuota, toks motyvuotas, užsidegęs, taip. Galbūt tas susidegimas yra dėl asmeninių reikalų, nes matome taip čia atvaizduotą širdį ir vis dėlto taurių riteris dažnai rodo asmeninius santykius. Tai kažkas malonaus gali būti susijęs su asmeniniais santykiais arba kūrybiniais dalykais, arba tiesiog 3 savaitė gali būti kupina kažkokių tais kelionių, nes taipogi vežimas pas mus yra vis dėlto transporto priemonė, šita korta atsakinga ir už transporto priemonės, taipogi ir už keliones. Šitas riteris irgi gali mums rodyti, kad jūs turite kažkokių tais išėjimų į teatrą, mėgaujate savimi, išėjimo į kiną, kažkokios tai veiklos, kurios verčia jūs mėgauti savimi, verčia džiaugtis tuo, ką jūs turite, taip, ir prie to paties jums dar iškrenta monetų tūzas, sėkmingos finansinės pradžios, kažkokie tai sėkmingi finansiniai reikalai, tai gali būti net elementari kažkokia tais idėja, kuri jums šausi galvą, susijusi su jūsų finansais, finansinėm ateities perspektyvom, galbūt kažkam kažkokios tai studijos prasideda 3 savaitę, kažkas galbūt gaus kažkokius tai papildomus pinigus netikėtus, kažkas nuspręs galbūt kažkur tai investuoti, kažkas galbūt gaus kažkokią tai finansinę paramą dovanų, žodžiu, kažkokia tais čia yra ir finansinė idėja, taipogi ir studijos gali būti. Tai pas jūs 3 savaitė labai įdomi, kaip ir meilės ar kažkokie tai širdžiai artimi reikalai, prie to paties susiję su finansais, taip, ir dar tas ar kelionės, ar transporto priemonės, ar didžiulis užsidegimas, motyvacija, nes jums labai patiko šita idėja, taip, jūs tikite, kad ta idėja yra puikiai, kad ją galima realizuoti, kad ją pavyktų realizuoti ir gauti sėkmingus vaisius ateityje, nes mes matome
tas augalėlis tik pradėjo augti, taip, tai yra vat būtent ta pradžia, tas sėklos pasėjimas savo sėkmingos, geresnės, stabilesnės finansinės ateities link. Tad kažkas gali būti susiję tiek, kad jums bus širdžiai malonu, tiek kažkaip tai su finansais susiję ir plus, aišku, va tos vat kelionės, ar tai judėjimas, ar tiesiog užsidegimas, kad man labai patinka ši idėja, taip. Tai gali būti susiję ir vat su jūsų tą antrąją savaitę, kažkas tai, ką nuo nulio pradedat, jūs vat tęsite trečią savaitę ir trečią savaitę pas jūs dar didesnė motyvacija atsiranda, taip. Čia pasidžiaugėt, pasididžiavot ir užteks jau skraidžioti padebesiais, grįžtam į darbą, taip susifokusuojam ir toliau siekiam savo tikslų. Ir paskutinioji jūsų savaitė, čia energetika labai dviprasmiška, labai skirtinga. Pavyzdžiui, jums iškrito vėlgi tas pats kardų riteris, kuris jums iškrito pirmąją savaitę, kuris yra labai kovingas, greitas, kai nėra laiko pagalvoti, taip, ar greitai ateinančios kažkokios tai netikėtos žinios, ar kažkas tai išaiškėja, kažkoksai tai konfliktas, kažkoksai tai argumentas. Ir tuo pačiu jūs turite didįjį arkaną saikingumą, kuris yra pats lėčiausias. Kai reikia pajausti tą dvasingumą, susifokusuoti į dvasinius dalykus, būti momente čia ir dabar, jausti saiką jausti saiką visose gyvenimo srityse, surasti tą aukso viduriuką, taip, kad išlaikyti tą pilnatvę, tiek tarp fizinių malonumų ir dvasinių kažkokių malonumų, tarp darbo ir poilsio. Išlaikyti balansą, miegoti užtektinai, ne per daug, ne per mažai, valgyti ne per mažai ir nepersivalgyti per daug. Tas balansas čia yra labai lėta korta, kuri sako, kad galbūt jūs kažko tikėjotės, kad gausite greičiau, kad gausite gruodžio mėnesį. Ir šita korta sako, kad šiek tiek reikės palaukti. Jums reikės kantrybės, bet jūs gausite tai, ko jūs norite, pačiu geriausiu momentu, taip. Nepamirškime, kad mes vis tiek būsime visą gruodžio mėnesį veikiami retrogradinio Merkurijaus. Jeigu kažko negausite gruodžio mėnesį, viskas gerai, ateis sausio mėnesis ir pradės reikalai eiti greičiau, eiti kaip per sviestą, be nereikalingų kažkokių tais nesuprantamų komunikacijų, viskas bus puiku, taip. Bet sakau, tokios dvi visiškai priešingos energetikos. Ir prie to paties jums dar iškrito monetų ketvertas. Kas yra monetų ketvertas? Santaupos, finansinis pagrindas. Raktinis žodis yra tas finansinis stabilumas, santaupos, finansinis pagrindas, taip. Dabar pas kiekvieną bus skirtingi kažkokie tais dalykai, kaip pas jūs ten tas finansinis pagrindas sukurtas, taip. Kažkam tais investicijos, dividendai, kažkam tais atlyginimas, kažkam tais dar kažkokios papildomos išmokos, kažkas tai laiko pinigus banke, kažkokie tai su finansais susiję dalykai. Galbūt jūs skirsite daug dėmesio paskutinę savaitę savo finansams, pradėsite skaičiuoti, kaip ten sekasi su tom santaupom, ar pavyks kažką dar atsidėti, ar kaip tik reikia iš tų santaupų kažką paimti, taip. Galbūt tas konfliktas su kažkuo, jeigu čia konfliktas, taip, gali kilti dėl to, kad kažkas paišlaidavo per daug, kažkas nepasidomėjo, nepasitarė su jumis prieš pirkdami kažkokį tais daiktą, taip, kažkokią tais prekę, paslaugą. Galbūt jūs kaip tik išleisite savo santaupas, norėdami greitai ekspromtu turėti kažkokią tai kelionę. Galbūt kažkokie tais finansiniai dalykai, santaupų dalykai bus labai lėti būtent paskutinėje savaitę ir pas jūs viduje bus tokia energija, kad plėšytis, pykti su kažkuo, kad kaip čia reikalai neina taip greit, kaip aš norėjau. Kodėl aš čia turiu kažko tais laukti, kodėl man tie žmonės negali atsakyti ar padaryti dabar tą patį momentą čia ir dabar, taip. Tai sakau, kažkoksai tai priešiškumas. Galbūt jūs būsite vien susifokusavę į tuos savo santaupas, finansus ir visiems tiesiog kalbėsite be paliovos, taip.
negalės, pavyzdžiui, šeima su jumis normaliai susikalbėti, nes pas jūs galvoj vien tik taupimas ir jums gali pasakyti, na, atsipalaiduok, taip, gražiausios metų šventės, na, mes dar sutaupysime tų pinigų, na, bet dabar pasidžiauk, nebumbėk dėl tų pinigų, taip, nes būtent tas saikingumas, nepraraskite to saikingumo, neišleiskite per daug pinigų, bet ir nebūkite tokie per daug skrudžiai, taip, atraskite balansą 4 savaitę. Ir tikėkite, kad kada bus puikiausias, geriausias momentas, tada tie reikalai ir pasistumės į priekį. Na ir jūsų patarimas gruodžio mėnesiui. Jums iškrito monetų dama. Monetų dama, tai kaip mes jau matome, yra finansinė korta, taip, bet kokia yra ta moteris su ta moneta rankoje. Jinai yra įsižeminusi, jinai daug laiko praleidžia gamtoje, jinai nepamiršta rūpintis savo šeima, jinai nepamiršta, kad labai svarbus laikas su savo artimaisiais žmonėmis, taip. Jinai jau turi tą finansinį pagrindą po kojom. Jinai yra racionali, jinai turi kritinį mąstymą, jinai nebėga paskui savo jausmus, jinai viską išanalizuoja, ar tikrai geras pasiūlymas, ar tikrai verta eiti tą linkme. Viskas yra paskaičiuojama, taip, bet prie to paties jinai žino, kad reikia skirti laiko šeimai, kad svarbi yra jos sveikata, todėl reikia daugiau laiko praleisti gamtoje. Tokia labai žemiška moteris. Tai gruodžio mėnesį jums svarbu irgi turėti šias visas savybės. Kritinis mąstymas jums yra labai svarbus, ypatingai mes matėme 1 savaitę, kad nebūtų tų rožinių akinių, taip. Toliau tie finansiniai apskaičiavimai jums irgi yra svarbus. 4 savaitę būtent tie finansiniai reikalai, finansų pagrindas kažkoksai, tai taip. Šeiminiai reikalai, komunikacija, meilė, tokie artimi ryšiai jums svarbus tiek 2, tiek 3 savaitę. Tai žodžiu, jūs turite išlaikyti tą balansą, kaip mes matėme ir pas jūs toj saikingumo kortoj 4 savaitę. Išlaikykite balansą. Pinigai svarbus, bet nepamirškite, kad artėja gražus metų laikas, taip, nesugadinkite šventės kitiems. Nepamirškite pasirūpinti kitais. Nepamirškite pasirūpinti savo sveikata, ne tik tai fizinė, bet ir psichologinė. Praleiskite daugiau laiko gamtoje, pasisemkite tos energijos iš gamtos, taip, atsistatykite, pailsėkite ir tuomet jūs būsite pasiruošę sutikti 2025 metus. Tai toks jūsų laukia gruodžio mėnesis, brangieji avinai. Dar kartą sveikinu su artėjančiam gražiausio metų šventėm. Linkiu didžiausios sėkmės, o mes susimatysime kitose jūsų prognozėse. Ate.